trečiadienio info studijoje žiūrėkite. Šiauliečio sąskaitą ištuštino net kelis tūkstančius eurų siekianti tariama skola už elektrą. Bandomasis maisto ir virtuvės atliekų surinkimo projektas pasiteisino su kaupu. Tikima, kad sausio 19-osios naktį visa žemės vanduo kelioms valandoms tampa stebuklingu. Labas vakaras, pristatome trečiadienio naujienas, kviečiu žiūrėti. Beveik 4 tūkstančiai eurų – tokią sumą elektros tiekėjas nuskaitė iš Šiauliečio Vlado banko sąskaitos. Pasirodo, mūsų miesto gyventojo elektros skaitiklis be jokios aiškios priežasties sukasi it pašėlės. Tuo tarpu, kol skola kasdien vis didėja kosminių greičių, elektros tiekėjo atstovai tik užčioja pečiais ir siūlo laukti atvykstančio meistro. Kviečiame žiūrėti šios istorijos atomazgą. Kaip reaguotumėte jūs, jei vieną dieną suprastumėte, kad banko kortelėje laikytų pinigų, neliko nekvapo? Būtent taip nutiko Šiauliečiui Vladui, kuris vieną dieną nuėjęs apsipirkti parduotuvę išgirdo griežtą pardavėjos verdiktą. Jūsų kortelėje nepakanka pinigų, o juk dar visai neseniai joje būta net keli tūkstančiai eurų. Pati ta suma nešokiravo, 3,5 tūkstančio, dideli pinigai iš tikrųjų. Nu, čia yra kosmosas, čia yra visas mano santaupas, kurios yra sąskaitai ir gavosi, kad aš likau be cento kišeniai, kaip nori taip gyvenk vadina. Dabar net neturiu už ką įkrauti vienai. Vyras iš pradžių pamanęs, kad jo pinigus pasisavino hakeriai. Visgi atsidarius elektroninę bankininkystę, šiaulietis nustėro. Pasirodo, pinigus pasisavino ne sukčiai, o Ignitis elektros tiekėjas. Dar gruodžio mėnesį Vlado namus buvo atvykęs inžinierius užfiksuoti skaitiklio skaičiaus, tačiau kad viskas pasisuks tokia linkme, nesitikėjo niekas. Šiaulietis iki pat šiol nesupranta, kaip kiekvieną mėnesį mokant po 20-30 eurų už elektrą galėjo susidaryti tokia didelė skola. Visgi nuskubėjus prie elektros skaitiklio, vyras pastebėjo neįtikėtiną reiškinį. Skaičiai jame kasdien sukasi it pašėlė. Pradėjau domėtis, kokiu greičiu čia kaip kas sukas. Vienu žodžiu, į parą prasuka apie 350 kW. Į valandą viską atjungus, 16 kW eina maždaug tokiu greičiu, skaitliukas atjungus visus elektros įrenginius. Vladas bandė kaip mat susisiekti su elektros tiekėjais, nuvyko į Šiaulių padalinį, tačiau čia pasirodo negyvos dvasios. Paskambinus konsultantams šie patikino, kad su juo bus susisiekta ir per 3 paras atvyks meistras. Vyras pasiėmė net kelis laisvadienius, tačiau pagalbos nesulaukė iki pačiol. O baisiausia tai, kad vyras nežino, kokia tiksli skolos suma kapsi šiai dienai. 100? Tūkstantis, o gal jau ir visi 10 tūkstančių eurų? Tai visų pirma, norėčiau labai atsiprašyti ir bendrovės vardų kliento. Iš tiesų, nuvykęs inžinierius rado skaitiklio gedimą. Tai mes šiuo metu, ką darome, tai susisiekėme su klientu dėl sąskaitos perskaičiavimo ir dėl pinigų grąžinimo. Tai tie pinigėliai be jokios abejonės bus grąžinti į kliento sąskaitą? Taip. Pinigai bus gražinti į kliento sąskaitą, mes padarysime perskaičiavimą, išrašysime realią sąskaitą, atitinkančią suvartojimą ir tą būsę sąskaitą panaikinsime. Žadama, kad pinigai ponui Vladui bus gražinti jau artimiausiomis dienomis. Nuo jeigu ir jums susirūpinimą kelia sąskaitos už elektrą, nelaukite, kreipkitės į elektros tiekėją. Kas žino, gal ir jūs vieną dieną sulauksite brangaus pokšto. Dar praėjusių metų spalį Šiaulių regiono atliekų tvarkymo centras draugė su Šiaulių miesto savivaldybe vieni pirmųjų visoje šalyje pradėjo įgyvendinti bandomąjį maisto ir virtuvės atliekų surinkimo projektą. Šiandien jau galima vertinti pirmųjų mėnesių rezultatus. Dar praėjusiu metu spalio 11 dieną mūsų mieste startavo bandomasis maisto ir virtuvės atliekų surinkimo projektas. Šiuo projektu siekiama prieš pradedant privalomą maisto atliekų surinkimą nuo 2024 metų išsiaiškinti galimą maisto ir virtuvės atliekų surinkimo sistemos gyvybingumą, maisto atliekų sudėti bei gyventojų įpročius rušiuoti. Prabėgus keliems mėnesiams jau galima pasidalinti pirmaisiais rezultatais. Tai per 3 mėnesius Šiaulių miesto gyventojai išmetė beveik 9 tonas maisto atliekų. Tai būtų 9,29 kg maisto atliekų namų ūkiui, o jeigu vienam gyventojui, tai būtų vienas gyventojas per 3 mėnesius vidutiniškai išmetė 4 kg 28 gramus. Taip, skaidrė matyti, kiek pirmą mėnesį, antrą ir trečią gyventojai nešė atliekų.
Tai tam tikra progresija jinai yra mažėjanti, bet mes dar tokių aplinkybių neįsiaiškiname, kodėl taip yra. Pagal namų teritorijas pastebima, kad gyventojai, kurie su maistu ir virtuvės kibirėliu gavo maišelius rūšiavimui, rūšiuoja kur kas geriau negu tie, kurie maišelių negavo. Kuo gerai maišeliai, tai mūsų bandomasis projektas parodė, kad esant minusiniai oro temperatūrai, maisto atliekos neprišalo prie konteinerio šonų, jos yra lengviau iškratyti. Taip pat tie konteineriai švaresni, o šiltuoju periodu bus tikimasi, kad bus mažesnė kvapų tikimybė. Projektas parodė, kad mūsų miesto gyventojai ganėtinai gerai rūšiuoja maisto atliekas, pasitaiko gana mažai priemaišų. 9 tonose rasta tik 2,35% netinkamų atliekų. Papildomai galėčiau pasakyti, kad iš tikrųjų ir aplinkos ministerija labai taip domisi tų projektų ir mes esame vieni pirmųjų Lietuvoje ir konsultuojasi su mumis ir mes dabar Seimo komitete darėm taip pat pristatymą aplinkos komitete. Tai yra, kalbama apie tai, kad bus skirta papildomų pinigų ir atliekų tvarkymo, maisto atliekų tvarkymo ir įrenginių statybai. Žinot, kad mes esam laimėję tą projektą ir tos įrenginius sukursim regione, taip pat bus finansuojami gana neblogų intensyvumų ir papildomų atliekų konteinerių įsigijimai. Bandomojo projekto finansavimo šaltinį Šiaulių miesto savivaldybės biudžeto lėšos 6 mėnesiams skirti 25 tūkstančiai eurų. Nepaisant to, kol kas pavyksta visus darbus atlikti mažesnėmis sąnaudomis. Per 3 mėnesius panaudota 6 808 eurai. Tad tikimasi, kad galbūt net ir sutaupyti pavyks. Stačiatikiai sausio 19 sieja su Kristaus gyvenimu pagal senąjį kalendorių. Tądien Kristus buvo krikštijamas, tikima, kad būtent sausio 19 dieną kelias valandas visas žemės vanduo tampa stebuklingu. Manoma, kad toks vanduo gali išgydyti net sunkiausias ligas. Šiaulių stačiatikių šventų apaštulų Petro ir Povilo cerkvės tikintieji suburti proterėjaus Olego Štelmano jau eilę metų randa stiprybę ir tikėjimą 3 kartus pasinerdami į pašventintą akitės vandenį naktį iš sausio 18 į 19. Stačiatikiai šią dieną sieja su Kristaus gyvenimu. Sausio 19 pagal senąjį kalendorių Kristus buvo krikštijamas. Tas jau nekrikštienė ir vapšė Įvestinai tokį faktą. Cerkovnė žaizdė, što romno 12 nuočiai. Šiandien krikštas ir toks žinomas cerkvės gyvenimo faktas, kai lygiai 12 valandą nakties viskas pašventinama. Tai ne cerkvės tradicija, bet kas tiki, kas nori, šią dieną pasineria į eketę. 3 kartus, kiek kas gali. Tuo būdu norima paminėti Kristaus žengimą į Jordano upę, jam pasikrikštijant ir prisijimant mūsų nuodėmes. Tikima, kad būtent šią naktį kelias valandas visa žemės vanduo tampa stebuklingas. Manoma, kad toks vanduo gali išgydyti ir sunkiausias ligas. Nu, aš stengiuosi maudytis na krešienį iš 18 į 19. Jaučius dabar labai kaip naujai gimusis, taip man gerai, šilta gerai, taip tokie jausmas labai geras. Nu, tai vat, vieną kartą pabandžiau pati, kai noriu, dabar kai vienas metus buvo, kaip karantinas negalėjim, dabar vėl galimybė atsirado mums. Maudydamasis žmogus atsiduria galingo poveikio energijų sraute. Jį užplūsta žvalumas, karštis, šiluma. Tai nėra būtina, kas nori, kas gali, kas turi įkvėpimą, aš maudusiu kiekvienais metais. Visą sausio mėnesį Radviliškio biblioteka kviečia nusikelti atgal į vaikystę, pasigrožėti išskirtinę interjerinių lėlių parodą. Kiekviena lėlė unikali ir savotiškai žavi, kurios gamybos procesas nepaprastai ilgas. Parodoje eksponuojama 19 gražuolių, kurias kūrė 10 studijos meno bitės moterų.
Ko gero, kiekviena mergina ar moteris prisimena save vaikystėje žaidžiančią lėlėmis. O ar kada pagalvojate surengti susitikimą su tomis lėlėmis dabar? Nebūtinai savo. Štai Radviliškio viešosios bibliotekos konferencijų salėje puikuojasi rankų darbo interjerinių lėlių paroda. Ši ekspozicija nukels į vaikystės laikus, o taip pat galbūt paskatins norą tokią lėlę išmokti pasigaminti patiems. Į Radviliškį iš Šiaulių atkeliavo šitų spalvingų lėlių paroda, kurios yra savitai žavios, spalvingos ir patrauklios. Paroda pavadinta Šypsenos, akivaizdu dėl to, kad visos lėlytės besišypsančios ir laimingos. Šitai lėliai pagaminti reikia labai daug laiko. Kiek mažesnės lėlytės yra vadinamos milimukais ir jos yra gaminamos apie 16 valandų. Tai galima susidaryti įspūdį, kiek šitos lėlytės reikalauja darbo, įgūdžių ir reikia įdėti, aišku, meilės. Parodos autorė šiaulietė Edita Varnelienė ir jos studijos meno bitės moteris sukūrė 19 lėlių. Pasak renginių organizatorės, šią parodą užsuka pasigrožėti ne tik moterys, lėlė sulaukė ir vyrų dėmesio. Verta paminėti, kad dvi iš jų yra atkeliavusios iš Radviliškyje kuriančios moters namų. Labai džiaugiamės, kad paroda yra stipriai lankoma ir lanko ne tik moteris, bet ateina ir vyrai. Pasirodo, yra atvažiavusi net iš kitų miestų lankyti šios parodos. Parodos autorė Edita sako, kad kurti pradėjo prieš 12-13 metų, tad puikiai žino, jog lėlės gamybos procesas yra ilgas ir sudėtingas, kuris prasideda nuo eskizo, o drabužėliai beje visi skirtingi, siuvami dažniausiai ant jau nulipdytos lėlės. Apsigalvojame eskizą, ką mes darysim, nes kitaip, turiu aš matyti, ką moteris nori padaryti, tada jau lengviau patampa. Tai būtų tiesiog viela, molis, ruošinukus darom iš puto polesterolo, toliau eina tokios medžiagos kaip lipalas, marlė ir orestingsnacis modelinas. Sustingęs jisai, aišku, turi būti šlifuojamas, dažomas akrilu su pastelė. Tiesa, studija meno bitės užsiima ne tik lėlių gaminimu, čia vyksta ir tapybos būreliai vaikams, o taip pat studija ketina plėstis, netrukus atsiras ir senojo amato mezgimo būrelis. Na, mes turime mokykloje dailės pamokas, taip toliau, bet šitas atėjimas į studiją jiem jau yra savotiška šventė, kaip vaikai sako. Čia yra jų terapija ir aš labai džiaugiuosi, kad jie pajunta tą, ką tu nori ištransliuoti, kad va, menas gali veikti kaip terapija, kad tas susiėmimas nebūtinai turi būti visada orientuotas į rezultatą. Lėlių paroda Šypsenos Radviliškio bibliotekoje vyks visą sausio mėnesį. Kuršėnų dvaro rūmų parodų salėse šiais metais atidarytos dvi pirmosios parodos. Lankytojai gali pasigrožėti tautodailės meistrų, tautinių kostiumų lėlėms autorės Dalios Arminienės ir skulptoriaus Petro Balsio kūrybos darbais. Po renovacijos antrą sezoną pradedantis Kuršėnų dvaro rūmai nesustoja gausius lankytojus žavėti vairiais renginiais ir parodomis. Baigiantis 2021 metams šventiškoje aplinkoje išrinkta metų tautodailininkė ir metų kraštotyrininkė. Metų kraštotyrininko premija įvertintas varputeniškės Lidos Bernotienės kraštotyrinis darbas, o metų tautodailininkė paskelbta kuršėniškė keramikė Zita Čekanauskinė. Šių metų pradžioje surinktos dvi viena kitos vertos ekspozicijos. Šiais metais tai yra dvi pirmosios parodos, kurias pristatom savo lankytojams. Pirmoji paroda tai yra iš Sūduvos krašto, Dalia Arminienė, su savo fantastinėm lėlytėm. Na, o antroji paroda tai yra Gargždiškio medžio drožėjo Petro Balsio. Paroda. Gargžduose gyvenantis ir kuriantis Petras Balsys medžio drožybą susižavėjo dar jaunystėje. 2002 metais jam suteiktas meno kūrėjo statusas, 2007 ir 2014 metais darbai įvertinti aukso vainiko diplomais. Jis yra dalyvavęs per 60 parodų, surengęs daugiau kaip 10 personalinių parodų. Jo yra labai daug darbų ir netgi ne vien Žemaitijoje, Lietuvoje, bet visam pasaulyje pasklydusių ir koplystulpių, monumentalių darbų. Taip, kad jisai gana žinomas žmogus ne tik Lietuvoje, bet ir visam pasaulyje.
Tautodailininkas Petras Balsys kūrė bareljefus, apvalėją, kamerinę bei monumentaliąją skulptūrą. Menininko darbuose dominuoja baltiška ir krikščioniška tematika. Yra išdrožęs kryžių, stelų, stogastulpių. Matosi, kad gana brandus ir darbai ir turi fantazijos, turi tą pagrindinį bruožą, kruopštumą, kad darbai atlikti iki galo, išdirbti, matosi, tai brandus autorius. Petro Balsio kūryboje slypi senosios Lietuvos meno tradicijos ir daugiasluoksnis istorinis, kultūrinis ir mitologinis kodas. Visa tautodailininko kūryba alsuoja senąja Lietuva. Prieš pat naujus metus buvo išleistas antrasis etninės kultūros ir tradicinio amatų centro kalendorius, į kurį sudėta tautodailininkės Almos Stugienės kūryba. Tai yra antrasis etninės kultūros tradicinio amatų centro išleistas kalendorius iš to paties ciklo mūsų Šiaulių rajono tautodailininkai. Pernai buvo išleistas kalendorius su Virgilijos Silvestro Šufinskienės keramikos darbais, o šiais metais jau į kalendorių sudėjom mūsų popieriaus karpytojas Almos Stugienės karpinis. Na, o kalendorius yra išskirtinis tuom, kad kiekvieno kalendoriaus lapelį mes galim panaudoti kaip skirtuką, įsidedam į savo darbaknygę ir turim kiekvieną kartą pasižiūrėti, kokia yra diena. Jau netrukus sinoptikų prognozė artimiausiai parai, o iškart po info studijos sportuokime su Raminta. Linkiu gero vakaro ir kviečiu pasimatyti rytoj. Likime sveiki. Jeigu jūs ar jūsų artimai vargina priklausomybė šeimoje, nelikite vienas, kreipkitės pagalbos. Labas, ką veiki? Jam pasakyti? Labas, kaip gyveni? Aš jūs labai myliu ir tiesiog norėčiau pas jūs gyventi. Gal kad suteiktų tą laimę, kurios aš negavau? Tu bet gal į gyvenimą labiau žiūrėčiau. Kitoks, pavyzdžiui, kambaris. Kiti namai. Gal pajusčiau tai, kas yra, ta prasme, aukti šeimoj. Padėkime išpildyti vaikų slaptas svajones. Tapkite globėjais ir įtėviais. Ketvirtadienį sulauksime nemenko kritulių kiekio. Artimiausią naktį bus debesuota, tačiau žymesnių kritulių nenumatoma. Trumpai palinoti gali tik naujojoje Akmenėje. Termometro stulpeliai daugelį Šiaulių apskrities vietovių sukiosis apie plus vieną laipsnį. Vėjas bus vidutinio stiprumo ir pūs iš šiaurės vakarų. Ketvirtadienio rytą daug kur galima šlapdriba, kurią po pietų pakeis gausus sniegas. Dangų dengs storas pilkas debesų masyvas. Temperatūra laikysis apie 0-2 laipsnius. Vėjas išliks tos pačios krypties, tačiau gerokai sustiprės. Kai kur jo gūsiai sieks net 80 metrų per sekundę. Pratimai pilvo sienai. Pradėsime. Atsigulome ant nugaros, pirštų galais, bandysime pasiekti kulnus. Antras pratimas, sudėsime rankas ant pečių, kilsime į priekį. Trečias pratimas, pakelsime kojas, lenksime į vieną pusę, į kitą pusę. Ketvirtas pratimas, pakelsime vieną koją ir kitą koją. Lenksime žemyn, žemės nesieksime. Ir penktas paskutinis pratimas, vieną koją kelsime į viršų ir leisime žemyn. Būkite sveiki, iki pasimatymo.